šeštą dieną Punsko Darius ir gyveno pagrindinėje mokyklos ir gimnazijos svetainėje vyko konferencija skirta mokytojams. Seminare kalbėta apie kritinio, analitinio, kūrybiško mąstymo ugdymą, apie tai, kas yra gera pamoka, kokie yra pamokų vertinimo įrankiai. Šiandieną Punske vyksta mokytojų konferencija. Pas mus šiandien atvyko, reiškia, pranešimus skaito Lietuvos Respublikos nacionalinės mokyklos vertinimo agentūros specialistai. Ir pagrindinės temos, galima sakyti, konferencijos, tai yra, kas yra gera mokykla. Ir kitas klausimas, tai yra, kas yra gera pamoka. Taigi konferencijos metu vyko labai, manyčiau, svarbi ir aktuali šiandien mums diskusija, tai yra lietuviško švietimo išlikimas ir apskritai, sakyčiau, Lenkijos lietuvių bendruomenės išlikimo klausimas. Įvardinta buvo tai, kad per pastarąjį dešimtmetį mūsų bendruomenė akivaizdžiai nusilpo. Tai yra net ir suražymo rezultatai rodo, kad mūsų bendruomenė sumažėjo šiame krašte apie 30%. Apie 50% mokyklų buvo uždaryta. Dabar dar planuojama Punsko savivaldybėje uždaryti 3 lietuviškas mokyklas. Ir akivaizdžiai matoma, kad tikrai mūsų bendruomenė silpsta, kad mūsų narių mažėja, kad yra ir tokio veržlumo ir gyvybingumo mažiau, tad manom, kad yra iš tikrųjų pats laikas kalbėti apie tam tikrų specialių priemonių ieškojimą, apie programos sukūrimą, va, būtent šiam kraštui, šio krašto tapatybę išsaugoti. Tai yra aktualūs klausimai mums. Kadangi, kaip žinome, Lenkijoje turime lietuviškas mokyklas, kurios atlieka būtent tautinio tapatumo ugdymo funkciją. Ir labai yra svarbu, kad tos mokyklos iš tikrųjų būtų geros ir jose būtų auklėjimas vyktų ir mokymas lietuvių kalba iš tikrųjų taip ir vyksta, bet įdomu būtent paklausyti specialistų iš Lietuvos, kaip Lietuvoje, kokie yra kriterijai, arba bent bandoma išdirbti kažkokius kriterijus ir atsakyti klausimą, kokia mokykla yra gera. Konferencija ruošiasi priimti rezoliuciją, dar nebuvo, reiškia, priimta, tačiau ruošiamasi priimti rezoliuciją, būtent kreipiantis į Lenkijos vyriausybę, prašant išsaugoti va, būtent šio krašto tapatybę ir va, būtent ieškant priemonių. Vienas iš tokių pasiūlymų tai yra per ekonominę ir socialinę šio krašto plėtrą. Klausimas, apie kurį mes šiandieną kalbėjome, tai yra mūsų mokyklų, mūsų švietimo, lietuviško švietimo perspektyvos Lenkijoje. Taip kad, aišku, čia labai kilo daug minčių visokiausių ir tenka apgailestauti, kad tų 3 mokyklų, reiškia, kad iš tikrųjų tas tris mokyklas yra ketinama uždaryti šiais metais, tai lietuviško švietimo apimtis vėlgi sumažės, jau reikia tik tai priminti, kad nuo 99 metų iki šiandieną Lenkijoje lietuviško švietimo apimtis sumažėjo 50%. Yra visokių idėjų, yra visokių galimybių, kaip galima būtų šią bendruomenę stiprinti, todėl manau, kad tai yra pats laikas, kad pagalvoti apie tai. Ir mes būtent norim kreiptis į Lenkijos vyriausybę, kad jinai nuoširdžiai pasižiūrėtų iš tos bendruomenės likimą ir iš tikrųjų priimtų paieškotų tokių sprendimų, kurie būtų palankus va, būtent mums ir kaip čia per diskusiją buvo išsakyta, mes negalim žiūrėti iš tas mokyklėlės, tos kaimo mokyklėlės, grinai į skaičius, nes mes visų pirma turim įvardinti tai, kad mūsų pačių lietuvių šiame krašte likę yra apie 4000. Taigi, jeigu mokyklėlėje yra 20 mokinių ar 30 mokinių ar net ir 15 mokinių, tai mes turim pasižiūrėti tai kaip į tam tikrą priemonę šios bendruomenės.
bendruomenės išsaugojimo priemonę. Ir negalima priimti tokių argumentų, kaip kartais mums sakoma, kad ne viena Lenkijoje mokykla užsidarė lenkišką mokyklą. Taip mes suvokiam, kad tai yra stambinamos mokyklos, tačiau va, šiuo metu į mus reikėtų pasižiūrėti su tam tikru jautrumu. Ir pamatyti, kad tos mokyklėlės yra bendruomenės tapatybės išsaugojimo paskutinis reiškia lyg ir įrankis, paskutinė priemonė. Ir mechaniškai jas uždarinėti yra nusikaltimas. Iš tikrųjų, tai yra liūdni rodikliai ir mes matome pagal paskutinio surašymo duomenys, kad mūsų šiandieną Seinų krašte liko apie 4000. Ir iš tikrųjų galima sieti tą skaičiaus sumažėjimą su mokyklų uždarimo. Aš manau, kad į mūsų lietuvių kultūrą čia Suvalkų krašte reikia pasižiūrėti būtent taip pat jautriai. Kaip į nykstančią kultūrą, į nykstančią šiame krašte, nykstančią kalbą. Aš manau, kad tai yra labai daug prarandama. Ir šitą mes jaučiam. Iš tikrųjų ir patys ieškom priemonių, kaip galima būtų tą sustabdyti, tą nykimą. Ir prašom pagalbos. Susitikimą buvo pakviestas Punsko valsčiaus viršaitis, kuris taip pat pristatė, kaip iš valsčiaus perspektyvos žiūrima į švietimo padėtį ir konstatuota, kad iš tikrųjų nėra lėšų ir tas mokyklas reikia arba uždaryti, arba paprasčiausiai, arba dar yra galimybė, kaip žinome, Lietuva uždeklaravo finansinę ir tiek politinę paramą, kad jas dar būtų galima, reiškia, kaime švietimo tinklą reorganizuoti, tai reiškia, gal sužeminti lygį arba uždaryti vieną mokyklą, bet vienu žodžiu, kad padaryti viską, kad dar tas švietimas kaimuose neišnyktų. Ir konferencija nusprendė priimti rezoliuciją, būtent išsakyti mintis ir viską surašyti į vieną dokumentą, būtent tas mintis, apie kurias buvo kalbėta konferencijos metu. Konferencijos metu taip pat buvo kalbėta apie taip sakant, tuos veiksmus, kuriuos mes galim padaryti, kad išsaugoti mokyklas, kad išsaugoti lietuviškumą. Aišku, tai priklauso visų pirma nuo daugumos požiūro į mažumą, tai reiškia nuo valstybės politikos lietuvių tautinės mažumos atžvilgio. Bet visų pirma konstatuota, kad mes taip pat ir patys galim padaryti daug, kad išlaikyti lietuviškumą šiam krašte. Tai mes visų pirma, daug dalykų priklauso nuo mūsų sąmoningumo. Ir mes mokytojai taip pat galime turėti didelį poveikį tiek mokiniams pasirenkant mokyklą, taip pat tėvams galime patarti, kad taip sakant, patarti, kad jų mokiniai rinktųsi lietuviškas mokyklas. Tai aišku, daug priklauso nuo mūsų pačių ir nuo mūsų pačių sąmoningumo, o aišku, tas sąmoningumas labai dažnai ir galima pasakyti, kad daugiausiai iš tikrųjų formuojamas yra būtent mokyklose. O mokyklose, kas vyksta mokykloje, priklauso visų pirma nuo mokytojų ir nuo mokyklos vadovybės.